Mano žodis dabar nieko nereiškia. Žmonės kalba, kažkokie portalai ten kažką rašo, tai vis tiek kažkiek tai paliečia. Aš išeinu į gatvę, aš matau, kaip žmonės žiūri, aš matau to žvilgsnio. Fizinio smurto iš mano pusės niekada nebuvo. Niekada nebuvo. Liudytojų parodymai teigia priešingai nei aš esu kaltinamas. Aš žinau tiesą. O nebijai, kad laimėjus teismą vis tiek žmonių nuomonė bus jau pakitus? Aš bijau, kad kuomet išaiškės, niekam neberūpės. Praėjo beveik 4 metai ir viskas išlenda į išorę. Jo. Manau, kad yra nuoskaudos tiesiog ir kerštas. Atvažiavo policija. Kaip vyksta tokie atvažiavimai? Tai jeigu jiem yra bent kažkoks menkiausias įtarimas, kad čia kažkas buvo, tai jiegi net neklaustų klausimų. Ką tu norėtum jai pasakyti nuoširdžiai va dabar? Pabandykit truputį mano batas apibūdinti. Bičiuliai, jeigu turite žmonių savo aplinkoje, kuriems ši tema yra aktuali arba gali būti įdomi, pasidalinkite su jais šiuo video ir spauskite mygtuką prenumeruoti. Tai padėsite mums augti ir kurti šį prasmingą, nuostabų turinį. O dabar laikas mūsų rėmėjams, kurių dėka ši laida pasiekė jūs. Jeigu tu gyveni režimu, dar truputį ir pailsėsiu, tai dažnai problema ne tingumas, o per ilgai užspaustas stresas. Ir tada gaunasi klasika. Dirglumas, prastas miegas ir lėtesnis atsistatymas. Dėl to daug kas į rutiną įtraukia ultra ashwagandha. Maisto papildą skirtą padėti palaikyti atsparumą stresui, energijos balansą ir atsigavimą po krūvio. Čia 600 mg ekstrakto ir net 7% vitanolidų. Koncentruota, stipri dozė, kurią žmonės renkasi tada, kai nori jaučiamo, bet ramaus poveikio. Pridėtas ir vitaminas B6, kuris padeda sumažinti nuovargio poveikį. Ir turiu jums gerą žinią. Nu kaip visada, mano vaistinė.lt su kodu TAP geresniu gausite net 40% nuolaidą Ultra ashwagandha maisto papildui. Labas, Viktorai. Labas, Artūrai. Visų pirma, ačiū, kad atėjai. Ačiū, kad leidai čia ateiti. Nu, smagu. Ir aš iš tikrųjų, pirmiausiai, visiškai taip paprastai noriu paklausti, kaip žmogaus, vat, kaip tu šiandien jautiesi? Nežinau, kiekvieną dieną skirtingai. Buvo blogiau, būna geriau, tai nežinau, tai bangom užeina toks blogas jausmas labai, bet šiaip tai viskas gerai. Nu, turbūt, žinai, ta stresinė situacija aplinkui, žmonės kalba, kažkokie portalai ten kažką rašo, taip toliau, tai vis tiek kažkiek tai paliečia. Nėra taip, kad, žinai, esi visiškai izoliavęs save nuo visko ir nematytum. Nu, nelabai įmanoma, jo, nes, nežinau, man atrodo, kiekvieną kartą tokį supranti, kad mažoje šalyje gyveni ir kad, nu jo, biški nėra apie ką kalbėti žmonėm, apie ką rašyti straipsnius, tai dabar tiesiog aš esu tas. Nu jo, šiaip aš ką tik su tavim dalinausi, aš tik tai įdėjau įrašą, kad žmonės užduotų klausimus tau. Praėjo kelios minutės, man jau rašo iš Delfi žurnalistė, sako, ar galim tavo įrašų pasidalinti kaip straipsnių. Tai sakau, palaukit, duokit, nufilmuosiu laidą pirmą. Jo, tai jie ten visiems Delfi skambino ir kur aš pasirodžiau vietom. Skambino, sakau, tai pas jūs čia atvažiuoja? Nu jo, atvažiuoja. Vai, beje, tai tu sakei, ką tik buvai Kėdainiuose ir Alytuj. Kaip sekėsi? Kaip tavo šita programa einasi? Šiaip galiu pasidžiaugti už programą, nes labai sunkiai dirbau, 4 mėnesius rašiau ir, nežinau, žmonėms patinka. Klausyk, pakalbėkime apie tavo vaikystę, nes tu man minėjai, kad nesi labai daug atviravęs apie tai, kokia tavo buvo vaikystė ir tu man užsiminiai, kad augai be tėvo. 3 metai to buvo, ne? Taip, 3 metai buvo, tėvai išsiskyrė ir aš likau su sese gyventi su mama. Ir kaip tu jautėsi, kai tėvas išėjo? Aišku, gal tu tų metų nelabai prisimeni, bet ar prisimeni, kaip tu augai ir kaip tas gyvenimas be tėvo, kokius jausmus tau kėlė, kai tu matei, kad kitos šeimos yra su tėvais, žinai, turi tėvus, kažkur tai eina ten į kažkokias, nežinau, varžybas, savaitgalius kartu leidžia? Na tai buvo, buvo toks kaip nesažiningumo jausmas. Nes, tėvas jis buvo, bet, aš susitikdavau ten savaitgaliais porą valandų kažką paveikti ir tada parveždavau mane pas mamą. Tai šiaip, būdavo labai nesažininga. Atrodo, kad pasaulis nesąžininga, kodėl man taip yra, klausia, bet, tai eina laikas ir susitaikai su to, kad taip yra. O tu save kaltinai už tai, ar kaip buvo, kad nesažininga tas viskas? Ne, savęs nekaltinau, bet tiesiog gal išsivystė kažkokie tokie, noras įtikti ir jam, ir apskritai, man atrodo, aplinkiniam žmonėm. Dėl to, žinai, daug komikų ir yra komikai, nes jie tiesiog nori, kad juos mėgtų. Iš išorės kiti žmonės. O dabar su tėvu susitinki? Ne, nebendrauju dabar. Bet šiaip netrūksta, žinai, aš suprantu, gal čia politiniai dalykai išsiskiria, vis tiek tėvas. Jo. Nežinau, šiaip man niekada netrūko, atrodo, vienoje vietoje trūko
atrodo, to vyriško užtarimo ar pritarimo, kai norėjau pirštis Indrei, norėjau paklausti, ar bus mano žmona ir žinau, kad mama čia nepadės šitoje vietoj. Ir atrodo, va čia reikėjo šitoje vietoje kažkokio vyro, kuris va taip iš nugaros taip truputį, Pastumto, ne? Nagi. Palauk, tu kažkaip prieš 10 metų atsikraudau. Kiek daug dabar metų yra? 29. Aš prieš 10 metų atsikrauščiau jo. Aha. Prieš 10 metų baigiau mokyklą. Tu sakei su savo tais draugais komikais, su kuriais esi pažįstamas daug metų. Kokie buvo pirmieji tavo draugai, su kuriais tu pradėjai iš viso komedijos, tokį galima sakyti, pirmus žingsnius Vilniuje? Pirmas buvo Antanas Sadauskas, tai jis mane užregistravo 2017 metais Berlyne angliškai pasirodyti dar. Jisai dar... Tavo pirmas pasirodymas angliškai? Jo. Geras. Tai jisai dar nebuvo tada komikas, o šiaip kas Lietuvoje, tai... Pirmi mano tokie yra tokie, gali kaip klasėm pasakyti. Mes pradėjom, gal mėnesio skirtumų, aš, Grimalis ir Airidas Jankus. Mes pradėjom realiai 3, buvom tokie 3, vat jauni nauji. Tada atėjo ten, Henry Match toks buvo, tada atėjo Vanilla, už kokių metų, Markas tada greitai irgi atėjo po to. Ir taip prasidėjo Patarakas, tada irgi kažkada neužilgo. Ir taip ir augo tas, tai tiesiog, tu esi toj bendruomeniai bendrai ir tiek, o kas artimiausiai su kuo bendrau, tai... Iš pradžių buvo su Grimaliu, su Airidu, paskui Olegas dar, su Olegu dirbau, tada nebedirbau su Olegu, tada pradėjau, tada su Safu susipažinau, Safas, žinai Safą, nežinau, jisai irgi tada buvo ten irgi ką tik be pradėjęs, mes atsimenu susitikom su jo Republike. Mes nieko nepažinom vienas kito, bet žinom, kad abu kūrė humorą. Ir tiesiog prašnekėjom, nauji metai buvo, aš buvau ten su kažkiais savo draugais, jisai su savo, ir mes prastovėjom lauke žiemą, kokias 2 valandas tiesiog apie komediją prakalbėjom. Jo, nes aš tada, kai atradau komediją, man tai buvo ne tai, kad man patiko, aš buvau tiesiog apsėstas tuo. Visas gyvenimas. Man visas gyvenimas. Ir iki dabar, aš tam pasauliu, man nelabai kas buvo net įdomu, kas yra blogai šiaip, nes kad parašy daugiau bairių, tu turi eiti į gatvę, tu turi kažką patirti naujo, žinai. Aš tiesiog, aš buvau apsėstas, tai mano buvo svajonė, kad aš galėčiau gyventi šito, net ne tai, kad uždirbti pinigų, aš jeigu galėčiau pragyventi, tiesiog pragyventi ir daryti komediją, man čia būtų... Man čia svajonė, aš nelabai kas man gali sugadinti nuotaikas, jeigu aš taip galiu padaryti. O klausyk, tu kai sakai apsėstas, kaip atrodo apsėdimas, kai žmogus yra apsėstas kažkokio dalyko, nes čia daugeliu, žinai, bus labai galbūt supratimui iš esmės, ar jie dirba patinkantį darbą, tai tu buvai apsėstas komedijos. Kaip tai atrodė? Kaip tavo atrodė domėjimasis tuo? Aš tiesiog, aš vartojau visą turinį, kurį aš galiu rasti. Tai pradedant nuo visų stand-upo specialų, kuriuos įmanom, kurie man patiko, atrodo, tada yra podcastai, žinai, tada yra podcastai žmonių, kurie nieko nėra pasiekę Amerikoje, jie daro podcastus, kaip jiems sekėsi tą dieną, pavyzdžiui, atviram mikrofone. Aš sėdėdavau, aš naktį, man 21 toks metas buvo, aš klausydavau iki kol užmiegu, kaip žmogus pasakoja, kaip jiem ten kažkokiam mažam miestelį Amerikoje sekėsi šiandien, žinai, nes šiaip podcastinimas labai yra komikų dalykas ten Amerikoje, tai ten kas antras komikas podcastą savo turi. Ten, žinai, gal peržiūriu, kur aš klausydavau, ten gal 100 peržiūrių yra. Bet tu ir tokius atrasdavai. Aš klausydavau, nes man atrodo, kad aš kažką galiu sužinoti naujo, kas man gali padėti tapti geresniu. Bet kokią mažą dalelį informacijos aš galiu gauti, aš tiesiog tik apie tai kalbėjau. Mes susiskambinom su Antanu Sadausku, jisai Londone dar tada gyveno. Mes prakalbėdavom kokias 7-8 valandas yra pokalbiai, kur mes tiesiog kalbam, jo gerai, bet jeigu atpažiūrė šitas bairis, kodėl jisai veikia, žinai, ir mes pradedam dekonstruoti kiekvieną žodį juokelyje, o man rodos, kad čia galima šitą žodį atimti, o gal galima pridėti čia taip, ir mes tiesiog prakalbėdavom, žinai, būdavo, kad ten tyli kokį 20 minučių, kol sugalvoji, ką pasakyti, tada vėl kažką kalbėti, aš tiesiog, man visas gyvenimas apie tai buvo. Bet tai aš kaip suprantu, žiūrėk, žmogui, kuris nepatyręs, pavyzdžiui, aš komedijos nesu ragavęs, aš ateinu kaip žiūrovas klausyti. Ir atrodo, pramba, čiagi taip, kaip, turit savo kažkokį išmonę ir, tipo, bajariuojat iš eigos. Bet tai yra mūsų darbas, kad tau taip atrodytų. Taip, o tu dabar paskui. Ar tą žodį vartot, ar to žodžio nevartot. Ta prasme, kiek čia yra darbo, pasiruošimo? Taip. Žmonės to nesupranta. Labai dažnai aš esu daug įkėlęs savo stand-upo programų ir būna komentarai, tai čia tokius šūdus aš galėčiau ateiti pabazarinti. Ir toks, ateik, pabandyk.
Nu, ateik, Yra pabandyk. atviras mikrofonas. Gerai, prašau, visiems yra, prašau, ateik, pabandyk, žinai. Tai jo, žinai, kai žmogus, daug būna žmonių ateina, kurie tokie labai savim pasitikėjau pamatęs, sėdi pirmą kartą, o aš čia prisiračia mano gyvenime, tiek vyksta dalykų. Ir tada užlipi ir nusupranti, kad dingsta tas pasitikėjimas savim žmogaus veidą, pamatai, kad jis toks kalba ir supranta, kad sunku. Nu, čia pirmas dalykas ir scenos baimė dar. Jo, yra scenos baimė dar, aha. O kiek tu turėjai feilų tokių, kur, žinai, kur tu savim suabejoji, ar buvo iš viso tokių akimirkų, kad savim suabejotum kaip komiku? Jo, buvo pradžioj. Nes aš užlipau pirmą kartą ir pasirodžiau labai labai gerai. Tamstui humor klubo pamaikė. Ir tada sekantį kartą mane pakvietė apšildyti kitas komikas ir aš bėgau į sceną ir nukritau bėgdamas į sceną, užlipau ir 6 minutės sukalbėjau į visišką tylą. Į visišką tylą. Nu, ta prasme, ten buvo kokie 600 žmonių, toks milžiniškas angaras. Ir aš kalbėjau ir tiesiog, tu girdi, žinai, po jokelę. Ir aš nulipau ir čia su Olegu pasirodžiusi, mes tiesiog stovim, paskui kraudė, nes ten buvo Ludarų diena Klaipėdai. Ir ateina žmogus prie Olego, blema, maldės, tu žiauri, gerai pavarėjai. Ir mane toks, tu tai nelabai. Ir nuėjo. Taip atvirai. Jo. Eik tu savo. Jo, tai tikrai būna toks, aš toks stoviu ir gerai, čia man labai labai patinka, bet gal ne man. Gal taip yra tiesa. Ir kaip po tokio renginio, kur tu taip pasijautai, ko reikia, kad toliau atsistoti ir toliau tęsti darbus? Aš kaip ir visiems dabar jauniem komikams sakau, kuriem tam, pavyzdžiui, ne tiek sekasi, sakau, žiūrėk, jeigu kažkas tave čia traukia, ateit atgal, tai tu ateik. Tu neklausyk, ką kalba ten kiti žmonės ar kiti komikai, jeigu tu nori, tu ateik, nu jeigu tu jauti nori realiai trauką pasirodyti, tu ateik pasirodyk. Tik niekas tau, viskas gerai bus. Bet man atrodo, būti komiku reikia labai stipraus stuburo, nes tu niekada nepatiksi visiems. Jo. Visą laiką iš tavęs... Jo, tas skaudu yra suprasti. Anksčiau ir vėliau supranti, kad, nu jo, čia yra skonio reikalas. Tai... Pati komedija yra skirtinga, žinai, ir šiaip pas žmogus. Ir šiaip kiek daug heito susilaukia, ypač Lietuvoje, kiek daug neapykantos susilaukia komikai, kiek kritikos. Ir aš suprantu žmonės, nes šiaip stand-up komedija yra toks... didmiesčių dalykas labiau, mažesnėse miesteliuose yra žmonės, kurie domisi, bet yra daug žmonių, žinai, kurie sėdi Facebook'e ir jie pavyzdžiui, išmeta jam klipą tiesiog, kaip žmogus kažkoks pasirodo. Jie to bičo nėra matę, yra jaunas bičas, ateina naglas, kažkokias savo mintis, toks kalba ir žmonės juokiasi. Tai aišku, kad jam ateis tokiam, labiau neapykant tam žmogui, kas čia, ką iš čia šneka, čia žmonės čia, ir čia dar eina kažkas pas tokį. Aš pilnai suprantu tos žmonės, kurie pamato tokį klipą ir jiems sukelia tą tokį atmetimą, ne? Nesimpatiją labai. Nu, čia turbūt ne tai, kad čia, gal išmokti galima, bet vis tiek turbūt tas liečia bet kokiu atveju visą gyvenimą, kiek tu esi scenoje. Taip. O klausyk, kodėl yra taip, aš pastebėjau, žinai, aš stebiu komikus, šiaip labai faina man pačiam nueiti į tos stand-upus. Aš tai irgi mačiau, buvo įgrodyti, kai su Katleriu Stonkom buvo. Taip. Ai, taip, jūs darėte showcase prie, aš kaip supratau, ten jie buvo... prieš arenas darėsi, aš tiesiog rašiausi programos. Tai irgi čia buvo dalis iš tavo dabartinės programos, ne? Buvo dalis iš dabartinės, dalis ten iš praeitos, nes buvau tik pradėjęs tada rašyti, tai dar turėjau kokį 10 minučių naujos. Kodėl komikai draugauja tik su komikais? Nes atrodo, kad kitų draugų jūs savo rate neturit. Tik tai tam rate bendraujat. Šiaip, nežinau, gal taip atrodo iš šono. Gal taip atrodo iš šono, taip. Bet taip tikrai nėra, nes mūsų bendruomenė, jinai nėra tikrai kažkokia uždara. Yra labai daug žmonių, kurie yra bendri draugai visų. Ten tiek pat ir visokie personalai, ten kameristai, žinai, operatoriai, visokių muzikantų yra, kurie labai yra daug pažįstami su visais. Mes labai labai atvira bendruomenė esame. O sakytum, kaip šeima, ar kaip šeima bendruomenė, ar esat daugiau kolegos? Gal tokia kaip klasė. Žinai, kaip ateini į savo klasę mokyklą, žinai. Yra, su kuriuo tu geriau ten sutari, yra kažkokia ten grupelė mergaičių, kurios tavęs nemėgsta, yra kažkas nemėgsta, žinai. Jo. Ir gali pasikeisti tos grupelės. Jo, keičiasi, žinai, evoliucionuoja, kažkas išeina iš klasės, kad naujų žmonių ateina į mokyklą, į tavo klasę patenka, žinai. Tai toks yra ateini, žinai, to open mic'ą. Anksčiau būdavo labiau tas, kur
Anksčiau būdavo labiau įvykis humoro klubo, pavyzdžiui, atviri mikrofonai, kur ateini prie stalo sėdi ir labai labai didelis apskritas stalas ir mes visi taip susėdė ir toks, realiai, jauties, kad ateini su klasiokais susitikti ir sėdi ir vaduoja, eis visi atsiskaityti, žinai, prieš klasę. Eilėraštį. Jo, eis užlips ant scenos, pajuokaus ir tada grįž prie stalo. Čia labai gerai tinka, žinai, mūsų partnerio Wolfo Engelmano nealkoholinio klausimas apie bendrai buvimą ant scenos ir vertybės. Kokiomis vertybėmis turi vadovauti žmogus šiandien lipantis ant scenos? Aš gal esu prieš save vertybės nustatęs, kad stengiuosi pranokti save kiekvieną kartą, kad tai yra vertybė, kad palaikyti ir originalumo lygį, ir kokybės lygį. Ir prieš žmonės, kurie atėjo ir jie tikisi, atrodo, iš manęs, aš bent jau savo tokius lūkesčius keliu. O ką reiškia kokybės? Čia juoko forma, tema, nežinau, kažkokie tai galbūt... Ir kad tema būtų nenudrošta, aišku, yra daug temų, kurios yra amžinos. Ir kad patys juokeliai būtų taip sukonstruoti, žinai, kartais tu gali sukonstruoti taip juokelį, kad žmogus, net jeigu jam labai bloga diena, aš matau žmonės, kurie ateina ir aš matau, kad jie turi problemų savo asmeniniam gyvenime. Ir jie gal nėra, kad jie baisiai ten juoks plos tau, bet kartais jie išgirsta juokelių, kurį aš pasakau ir sakė, gerai čia. Žinai, kur atrodo, įvertina, jie jaučia, kad tu pastangų įdėjai šitą tekstą, kurį tu sudėjai. Jie tokie gal nenusijuoks pilnai, bet tokie aš matau, Ir aš matau, kad jie įvertina, žinai, kaip kokie X Factoriaus teisėjai sėdė tokie, geras. Čia visai nesenai buvo skandalas ir pas mus tas pats Klajumas sėdėjo ir pasakojo šiek tiek. Tie visokie, žinai, juokeliai, kur galbūt jums kaip komikam atrodo juokinga, bet visuomeniai gali būti nejuokinga. Žinai, kaip tada su tom vertybėm, ar vardan komedijos nesvarbu, gali ir rasę pajuokti, ir tautą pajuokti, kad tik tai būtų juokinga. Nes aš tikiu, kad, susirenka 600 žmonių, tai gal bus ir rasistų tarp jų, žinai, kuriem bus juokinga. Bet ar tavo vertybės leidžia tokius dalykus daryti ir kur yra ta riba, žinai, juoko riba? Kur yra riba, tavo pasako žmonės. Ta riba yra, jį pastoji keičiasi ir taip toliau. Čia, jeigu apie Klajumą Mažūgio skandalą, tai, tie juokeliai, tai aišku, bus juokinga. Man irgi buvo juokinga, tie juokeliai. Bet jie, aišku, tu negali, negalima tiesiog viešai to sakyti. Nes visas humoras yra, tu sakai dalykus, kurie neturėtų būti pasakyti. Ir Klajuma čia yra, jo toks yra humoro stilius, jo toks braižas yra, jis eina į tą šoko humorą. Jis pasako juokelį ir tu juokiesi ne dėl, gal nebūtinai, kad juokelis toks juokingas, bet tu juokiesi dėl to, kaip jis išdrįso tai pasakyti, žinai. Tai jo, jis, aišku, peržengė ribą, bet aš tikrai nemanau, kad jį reikėjo bausti už tos juokelius. Tai žmonės, tai tiesiog, jeigu tau nepatinka, ką Klajumas ten kalba, tiesiog neklausyk Klajumo podcast'o. Ir viskas, aš nežinau, suprantu tą žmonių nepasitenkinimą, bet aš niekada negalėčiau stoti už tai, kad reikia bausti kažkaip komiką, už tai, kad jis juokauja podcast'ą. O tu kaip dabar sakai, yra šoko komedija. Kokios dar yra rūšys komedijos? Ar jos egzistuoja? Yra daug visokių. Yra pastebėjimų komedija. Žinai, kai tiesiog pastebėjęs, kad ten, žinai, kad aš pažiūrėjau, kodėl skalbenkį užsirakina, žinai, turėjau juokelį, kodėl. Tada yra impressionai, pavyzdžiui, kai tu vaizduoji kitą žmogų, ten, kaip jisai kalba, ar kaip jis juokiasi. Tas irgi labai stipru. Tada yra, gali būti socialinė kritika, žinai, ką aš irgi, pavyzdžiui, darau ir gal kai kuriem komikam atrodo, kad tai žemas lygis, bet, žinai, kaip tu įviniosi, tai aš, pavyzdžiui, turiu dabar irgi juokelį, kur ten lyginu moteris su vyrais. Čia yra amžina tema. Moteris daro taip, vyrai daro taip, bet aš tai darau visiškai ne kaip stereotipiškai, žinai. Tu pašiepi ir vyrus, ir moteris, bet ne tai, kad pašiepi, tu tiesiog, parodai, kaip čia yra mum ir kaip yra jom. Tai nėra nei žeminimas, tai tiesiog yra pastebėjimas. Ir žmonės juokiasi, nes tai yra tiesa. Nes jie atpažįsta save. Taip, atpažįsta save, taip. Man atrodo, santykių tema yra labai amžina, niekada nedings taip. Nes žmonės, kurie jeigu ateina porom, tai iš viso turbūt vienas kitam, čia tai mus, žinai. Tai man tai iš viso apskritai, mano visas gyvenimas, mes su Indre dirbam kartu. Tai aš ypatingai daug laiko praleidžiu. Aš kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro būnu su savo antra pusė. Tai aišku, kad aš ant scenos pasakosiu apie tą žmogų. Taip. Ką reiškia, jūs dirbat kartu, tai jūs kartu su komedija dirbat? Jinai man padeda, jinai man ir vadybina, ir padeda filmuoti, ir pamontuoja, jinai viską daro. Faino, šeimos verslas. Belė kaip faino, jo. Nes čia, žinai, irgi gerai, kad tau patinka, nes yra tokių žmonių, kurie labai prieš dirbti kartu, nes tada labai tampa
nebe meilės kažkokie tai tokie partneriai, o daugiau kaip verslo partneriai. Taip. Svarbu, kad tai aistra nedingtų. Jo, viskas yra tvarkoj, bet, kažkaip verslas, tiesiog kartu statom bendrą dalyką, taip. Ir jinai šiaip įgauna labai didelės patirties, jinai dabar daug visko, kiek išmoko, ir teisės išsilaikė, labai daug dalykų. Ja irgi naudos yra, jeigu jinai kažkokia norėtų ar kažkokia kitur kažką daryti, aš vis laik padėčiau jai bet kokiu atveju. Žinai tas jausmas, grįžti po darbo, galva dar rūžia, o kūnas tau sako, davai, padaryk ką nors dėl savęs. Ir tada prasideda klasika. Nėra jėgų, nėra nuotaikos, o gal reikia kažkokių baltymų, kreatino, riebalų degintojo. O kur viską pirkti? Kad nereikėtų naršyti po 15 skirtingų svetainių, tam yra mrbiceps.lt. Čia viskas yra apie žmonės, kurie tiesiog stengiasi ir vieną dieną sportas, kitą dieną darbas, o trečią dieną tiesiog nori jaustis gerai. mrbiceps.lt dirba Baltijos šalyse su daugiau nei 100 patikimų prekės ženklų. Asortimente rasite viską nuo A iki Z. Baltymai, kreatinas, aminorūgštys, funkcinė mityba. Viskas kasdieniai gerai savijautai. O ką vertina pirkėjai? Tai greitis ir patikimumas. Dauguma užsakymų pasieks jūs per vieną darbo dieną. Ir čia ne šiaip pažadas, nes mrbiceps jau pasirinko daugiau nei 160 000 klientų Baltijos šalyse. Tad viskas, ko tau reikia pradžiai ir ne tik, rasi mrbiceps.lt. Tau yra lengviau parašyti 5-10 minučių programą ar 30 minučių gyvai dirbti su publika? Čia ir dabar kurti juokus. 30 minučių gyvai dirbti su publika, programą, žinoma, yra daug sunkiau parašyti. Dabar šiaip, kas gal ir truputį liūdna, dabar viso pasaulio humoras nukeliavo, atrodo, link to, kad viskas yra crowdworkas. Jeigu parašytum stand-up, pavyzdžiui, į paiešką kur nors, visą laiką išmestų, crowdworkas, tas MetRife, crowdworking. Jisai iš viso tik tai tą daro, atrodo. Jo. Bet koks komikas tu pasakytų, kad parašyti juokelį, kuris veiktų bet kada, prieš bet kurią publiką, yra daug sunkiau, negu ant vietos kalbėti. Kas yra crowdworkas? Kai tu tiesiog kalbė, kur tu dirbi, žinai? Žmonės, pavyzdžiui, supranta, kai tu pasakoji juokelius, jie supranta, kad čia yra paruošta ir taip toliau, jiem nėra iš vis įtampos, bet kai tu pradedi kalbėti su žmogum, tu sukeli įtampą. Ir kas yra juokas, tai yra įtampos atleidimas. Net nėra būtina pasakyti kažką labai juokingo, gal paskui tam žmogui, bet žmonės, jie tokie, jis dabar pats nežino, ką sakys. Tai jie nusijuokė dėl to, nes jie ką tik patys buvo labai įsitempę dėl to, kad tu nuėjai nuo skripto. Žinai? Nu jo, čia dar, žinai, žiūrint, kokį žmogų pakalbins, jeigu labai uždaras žmogus. Ir žinoma, yra žmonių, kurie tą daro labai puikiai, man yra, kuri patinka, aš pažiūriu kai kurios crowdworko tas klipus, bet dauguma yra, tiesiog labai kartojas tas pats, nes ateina porelė, kiek jūs kartu, 2 metus, 4 metus, tai jie patys nežino, kiek kartu, žinai, ten būna susižvalgo, tada ta porelė ten susiginčia ir visi juokės, nes jie abu nežino, kiek yra kartų tiksliai, žinai. Tai man atrodo standartiniai tokie, nes tai, ką tu pasakai, girdėtai. Visada tas pats kartojas, jo. Tai galėjai bet kokį miestą važiuoti ir tą patį pasakoti. Ką tu, gėjus, gal, biškai, žinai, prasideda. Ten šiaip nėra. Tai vis tiek yra, reikia pripažinti, tai yra žemesnio lygio komedija. Taip aš šiaip, kurie komikai dirba, išrašo bitus ilgus, ten 20 minučių. Tai yra meistro klasė. Kaip išmokti juoktis iš savęs? Tu man pasakyk, kaip rasti tą gebėjimą, nes šiaip labai mažai žmonių geba iš savęs pasijuokti. Daugelis įsižeidžia, kai iš jų juokiasi ir patys iš savęs negali pasijuokti, ypač iš savo trūkumų, negali jų pripažinti. Kaip jūs komikai randate, nes, pavyzdžiui, ten išeina koks stambus komikas, juokiasi iš savo svorio. Taip. Kitas, žinai, prieš veidrodį depresiją suserga, ten sporto salės durų neuždaro, badauja, kad tik tą svorį numes. O šitas, laisvai juokiasi iš savęs, žinai. Ten koks Simonas ten iš savo ryžų plaukų juokiasi pastovi, žinai, Leninu vadina. Ir atrodo, kitas klasiai, ar ten kažkur tai nedrįstų tai pasakyti, nes iš jo tyčiotųsi visi. O čia jisai taip akivaizdžiai prieš visą Lietuvą. Žiūrėk, mum komikam juokelį, turėti gerą juokelį, yra kaip turėti kokį aukso gabaliuką, žinai, iškasus iš kokios, žinai, olos. Mes dėl to aukso gabaliuko galim padaryti bet ką. Juoktis iš savęs, tai yra vienas iš būdų gauti juoką iš žmonių, ne? Iš ko atrasti, kaip pasijuokti iš savęs? Reikia realiai pagalvoti, kas tau skauda apie tave, kokia tau nepatinka tavo, pavyzdžiui, savybė. Ir tada
susitaikyti su savim, kad jo, čia dabar būsiu, apsinuoginsiu prieš auditoriją, bet, reikia tą pasakyti, nes tai bus mano tas aukso gabaliukas, kurį aš iškasiu iš uolos. Supranti? Mhm. Ir mes dėl to aukso gabaliuko galim viską padaryti. ir savo asmeniškiausius dalykus papasakoti. O kaip tu jautiesi, kai apsinuogini? Net geriau gal? Atleidžia? Kai laikai savyje, žinai, vieną, bet... Nesijaučiu blogai. Žinai, iš pradžių būna baimė, kad aš čia apie save pasakysiu dalyką, bet paskui matai, kad žmonės, labai man patinka, kai aš pasakau asmeniškiausius dalykus ir žmonės tada irgi juokiasi, nes jie nesitikėjo, kad aš tą pasakysiu ir jiem yra tas pats. Ir jie džiaugiasi, kad jie nėra vieni pasaulyje, tiesiog humoro pagalba tada, žinai. Jo, gali save visai kitų kampų pasižiūrėti po to. Taip. Tu sakai, kad tau gal ir šiek tiek dalinai pasisekė, bet vertinkim, kad tai buvo vis tiek sunkus darbas per tiek daug metų. Kokie esi geriausią patarimą sulaukęs? Gal geriausias patarimas tai buvo neklausyti patarimų kitų. Nes, vienintelis yra patarimas, kuris iš tikrųjų visiems galioja, tai tiesiog lipk kuo daugiau, rašyk kuo daugiau. O ten, kaip tu stovi, kaip tu čia kalbi, tau reikia va kalbėti. Ne, tu esi tu. Ir viskas. Šiaip komikai, kai pradeda, jie gauna labai labai daug patarimų. Ir kokie 99% jų būna visiškai nereikalingi, nes kitas komikas palei savo patirtį tau sako, kaip tu turi pasirodyti, bet tai tu esigi savo unikalus, savitas žmogus, tai tau reikia kitaip. Pažįstama. Aš irgi dažnai komentaruose perskaitau patarimų, kaip aš turėčiau laidą vesti. Ai, ne? Bet tu šiaip labai gerai vedi, tavo ir klausimai būna tokie pasiruošti. Aš nežinau, ką tau sako, kokią reikia, kokią tu kritiką gauni. Kažkodinį klausimai. Rimtai? Esu ne kartą gavęs. Žinau, mes su Indre pastoviai žiūrim tavo podcastus, su psichologais. Sako, kas čia per durni klausimai? Ir svarbiausia, žinai, mes būna pastabdom, mes net pastabdom, diskutuojam, toliau žiūrim. Esu gavęs, taip, esu gavęs. Bet, žinai, aš turbūt vadovavęs tą pačią taisyklę, ką ir tu dabar pasakei, kad aš žinai, aš nesu baigęs kažkokių tai mokslų, žurnalistikos ir aš tą pradėjau daryti iš idėjos ir aš tiesiog einu with the flow, žinai, kaip man einasi. Aišku, aš kažkiek tai stengiuosi, mokausi, irgi taip pat žiūriu kitų, tų pačių lietuvių, užsieniečių, kaip veda laidas, kaip kalbina, žinai, kokiose vietose sustoja, ką užduoda, bet čia pradedu kvėpuoti, gyventi tuo, kaip ir tu komediją kvėpavai, žinai. Tu realiai esi nuplykęs, atsikačialinęs, podcasteris, jeigu tu pradėtum stand-upinti Joe Roganas, tiesiog būtum Lietuvos. Bet realiai viens prie vieno. Tik tai reiktų barzdą nusiskusti. Realiai. Ačiū Dievui, kad tu nepavadinai tuo kažkokį, man ten vis parašo iš porno kažkokį aktorių. Ai, Johnny Sins. Va, ir tu žinai. Per greit vardą pasakiau, ne? Nieko, pas tai yra ten apie masturbaciją kažkokių tai nebitų. Yra buvę masturbacija. Yra buvę. Neslėpi šito irgi, ne? Nes labai daug vyrų slepia. Ypatingai moterų. Jo, šiaip kažkada irgi. Čia jaunesnis, kai buvau. Paplokit, kas dročina. Vienas žmogus. Numeluojat. Taip. Ne vienas seksologas sėdėjo šitoje kėdėje ir pasakojo apie statistiką, žinai. Taip. Tikrai masturbuojasi kur kas daugiau negu tas vienas. Taip. Pakalbam apie tavo naujus santykius. Taip. Papasako, kaip susipažinai su Indre? Kokia buvo pažinti? Pirma diena, kai ją pamatė, kaip įvyko? Kai ją pamačiau gyvai. Taip. O buvo ir negyvai? Ne, mes susirašinėjom kažkaip tam porą, gal savaičių truputį ir tada kažkaip pakviečiau susitikti. A jūs per ką susirašinėjote? Per Instagram. Tu jai parašai? Aš parašiau, jo. Okay. Nu ir kaip ta pirma pažintis? Jauduliukas buvo? Jo, buvo jauduliukas, bet kažkaip nieko pradėjom kalbėti. Jinai ten irgi prisipažino tokią taktiką panaudojo, nes aš atsimenu, mes atvarėm paskui pas mane į svečius ir sako, o kaip čia tos plokštelės veikia? Ir žinai, žino, kad vyram tiesiog patinka aiškinti dalykus. Ir jinai jau žino, kaip tos plokštelės veikia, aš ten sėdžiu, tai va čia yra grevelė, aš ten jį piešiau ant popieriaus, ir tada adata, matai, irgi taip juda, o adata juda dažnių kažkokį, ir tada yra pereina viskas per patefoną, žinai, jinai tokia sėdi ir jinai tokia jau žino, kaip veikia. Bet tu gerai jau ateisi tuo metu. Jo. Turime skyrę, norą papasakot, yra kažkaip, aš esu buvęs pasimatymuose keliose, porą tokių pasimatymų buvau, kur moteris buvo ryškiai pratingesnis už mane. Daug aštresnis protas. Ir aš taip kalbu, pokalbis eina, bet nuoširdžiai pasakysiu, nebuvo smagus laikas.
Nu, nebuvo smagus laikas, aš nežinau, gal čia tik man kaip vyrui, bet tiesiog, žinai, visas tas pokalbis toks ne pokalbis, o toks kaip psichologinis žaidimas. Žinai, ką čia pasakysi, čia prigaus tave ant to žodžio, čia išjuoks tave sarkastiškai, ką tu čia pasakėjai ir aš toks sėdžiu, nu, žinai, nu, kaip su vaiku su man bendravo. Ir toks, nu jo, nepatiko. Tai nebuvo antro pasimatymo su Tomu, ne? Nebuvo, jo. O čia, kad užklausė apie tavo plokšteles, tu galvoji, jackpot. Jo. Antras bus pasimatymas. O aš tau papasakosiu plokšteles, jo. Kai mes buvom susitikę, šiek tiek kalbėjom apie tavo tą praeitį ir tu sakei, kad tu prieš tai santykiuose toksai biški buvai mėgstantis išeit, pasitūsint, pasilinksmint, grįžt paryčiais. Ar tu Indrei papasakoji apie savo praeitį, kai jūs susipažinot? Jo, viską papasakau. Buvo iš karto atviras. Ar, koks pasimatymas buvo tas atvirumo valandėlė? Nu, truputį vėliau jau mes kartu gyvenam. Ne iš karto išgazdinai. Jo, nu žinai, tai tas laikotarpis, įsivaizduok, aš pradėjau daryti komediją. Mes nebuvom labai populiarus, nebuvom, kad ir pinigų labai ten uždirbdavom daug, bet, žinai, jau tam bat burbule, jaunimo Vilniui, mes, žinai, nu, mus jau žinojo. Tai, žinai, aš jaunas, aš prieš tai gyvenime jaučiausi nematomas niekada ir tada išeinu į miestą ir visi man šypsos, visi nori išgerti, aš nu, vakarėlį, visi ten, varom čia su mumis, žinai, ir man, nu, pasimaišė tada protas, aš norėjau vien tik, nu, nebūti namie, žinai. Tokia biškė žvaigždžių liga susirgai. Ne tai, kad žvaigždžių liga, nu, tiesiog atrodo tas dėmesys, nu, man kažkaip to jaunystėje, tai ten, nu, tikrai patiko, žinai, gauti tik daug teigiamo iš niekur, atrodo, dėmesio. O, pelnytai, už juoką, juokinai žmonės, jie gerai laiką leido, jie norėjo pasijuokti. Dažnai sulaukė, nu, papasakok bairį kompanijos, naujose kompanijose. Visada, kiekvieną kartą, kai miestį išeinu. Nežinau, lyg atrodo, kad aš pasiruošęs esu. O, kaip tik paklausai, dabar niekada nebūna. Dažniausiai nepatogu būna labai. Užduosiu tokį jautresnį klausimą, va tau bus labai gerai pagalvoti. Kaip tu galvoji, Indrė su tavim laiminga? Manau, kad tikrai taip. Manau, kad taip. Mes abu labai laimingi esam santykiuose. Super. Tikrai džiaugiamės kiekvieną dieną. O prisimeni jūsų pirmą konfliktą, kuomet įvyko pirmas namie konfliktas, dėl kurio susipyko dviese? Kaip tada sprendėt jį? Buvo pirmas konfliktas, buvo visai šiaip vėlai, kokios konfliktas. Aš atsimenu tiesiog išėjau iš namų ir jau ten su draugais buvau, žaidėm krepšinį visą dieną, draugam net nesakiau, kad ten susipykom. Tada kažkaip grįžau namo po visos dienos, jį man nerašė ir tada susitaikėm. Tai taip ir sprendėm. Bet neįsišnekėjot? Išsišnekėjom, taip. Tiesiog, man reikėjo su savim pabūti, susidėliau mintis kažką. Nes, nu, konfliktas buvo tokio, mes vos neišsiskyrėm tada, bet grįžau ir tada supratau, nu, kad viskas yra gerai. Bet pas tavai yra toks būdas, ne, kad tau reikia pabūti vienam, išsibūti ir tada tik tai gali konfliktą spręsti. Jo, tada reikėjo pabūti su savim, jo. O kaip jinai reagavo apie šitą naujausią tavo konfliktą, apie kurį visi ir turbūt laukia čia mūsų pokalbėje dabar, kada mes apie jį kažkiek tai kažką pakalbėsim, bet man įdomu, kaip Indrė reagavo į visą šitą situaciją. Kokia buvo jos pirminė reakcija, kai tave apkaltino ir kaip jinai į tai sureagavo? Nu, labai sunku mum abiem buvo, nes jinai ne tai, kad mane palaikė per visą šitą, mes abu kartu per tą jam, jinai gavo ten belekiek žinučių irgi grasinančių ir taip toliau. Tai labai sunku mums buvo. Jo. O koks jūsų buvo pirmas pokalbis apie tai? Ar prisimeni? Mes tiesiog net nelabai kalbėjom, buvom kartu ir tiesiog, kad atrodo, kad sapnas esu ir kad sapne esu ir kad toj atsibusiu. Atrodo, kad toj viskas čia baigsis. Neatrodo kaip realybė. Visos tas pirmas dienas net nebuvo skirtumo tarp dienos ir nakties, nes tu tiesiog tame gyveni pilnai toks blūras yra, kaip visas tas laiko tarpas. O jis žino kažko daugiau, ko mes dar nežinome? Aš manau, kad nebelabai yra kas sužinot. Tiesiog, matai, aš čia nesiteisint atėjau, aš čia atėjau papasakot, kaip iš tikrųjų.
O ką tau reiškia jos palaikymas lyginant su visais kitais, su tavo bendruomenės, su tavo draugais? Tu vis tiek išvardinai pavardės 10 metų, ten vienoje scenoje buvo kolegos, sakai, kaip klasiokai, ne? Taip. Ir šiaip aš perklausiau nemažai visokių podcastų besiruošiant laidai. Nu, ten yra skirtingų nuomonių apie tave. Yra tokių, kurie atrodo ir atsiriboja, yra tokių, kurie ir tu pats užsiminėjai, kad dar bendrauja. Ir atrodo, yra tokių, su kuriais tu ir labai daug laiko pabendravai, bet kaip suprantu, dabar nebendraujat. Tau tai yra labai svarbu, ar tau yra svarbiau tai, kad tavo artimiausias žmogus dabar tave supranta ir palaiko? Nu, gal keista sakyti tą, bet mes su Indre suartėjom dar labiau. O šito, nu, mes tapom kaip vienas žmogus realiai dabar. Nėra, kad mes esame atskiri žmonės, mes tiesiog dabar gyvenam, nu, vieną gyvenimą realiai po šito, žinai. O kaip dėl kitų visų? Dėl kolegų? Aš manau, kad jie reagavo teisingai, nes viskas, kas, kaip išėjo visa istorija ir kaip yra tas video, nu, aš papasakosiu dabar daugiau. Tai jie reagavo teisingai, aš irgi būčiau taip reagavęs. Jie tiesiog, nu, supyko, aišku, ten kai kuris pyktis tai išėjo manos iš kitų vietų, ten pasklajimo, pavyzdžiui, kur, nu, aš suprantu, aš irgi kažkaip, nu, galėjau gal geriau pasielgsiu, aš kai išėjau iš podcast'ojo, aš parašiau žinutę, nu, nes aš vengiu konflikto, aš norėjau pasakyti paskutinę dieną, kai atnešiau dovanas, bet nu, neprisiverčiau savęs ir parašiau žinutę, nu, viskas, aš atsiprašau, aš nebegaliu būti podcast'e. Ir jis parašė viskas gerai. Ir jis parašė viskas gerai ir taškas. Ir aš žiūriu tą žinutę, viskas gerai ir antiek čia nėra viskas gerai. Jis mane užsirašė į savo mirties knygutę jaučia. Viskas gerai. Tai jo, išsigandau, bet šiaip manau, kad teisingai reagavo kolegos, bet nu, tiesa yra kitokia, nei buvo piešiama. Grįšim dar prie tiesos, aš noriu grįžti prie tavo buvusių santykių, nes vis tiek mums turbūt reiktų šiek tiek apie juos pakalbėti, tai bent paviršium praeiti, kad suprasti, kas ten buvo ir kaip tu, nes vis dėlto tai buvo 3 metų santykiai. 3 metus. 2,5 biški daugiau. Jeigu nusikeltumė tuos laikus, kas tau buvo ta moteris tuo metu? Nu, tai buvo labai stiprus susižavėjimas, tiesiog gal netinkamų momentų pasakyčiau. Žinai, nes aš kaip ir kalbėjau, aš tada tiesiog, žinai, atrodau savo tą meilę komediją, aš tiesiog norėjau daryti komediją ir tiesiog būti mieste su draugais, vis laik išėjęs, tikrai dariau nesąmonių, užgerdavau, žinai, negrįždavau namo, bet aš dariau nesąmonės už namų sienų. Kaip mane už tai bausdavo namie, tai peržengdavo irgi visas, žinai, žmogiškas ribas. Tai tiesiog atrodo, mum abiem tai buvo netinkamų momentų, atradom simpatiją vienas kitam, tiesiog nei man to reikėjo, nei jai, žinai, tuo metu. Bet, išbuvom kartu, tai reiškia, žinai, buvo turbūt ir gražių momentų, žinai. O kada buvo tas pirmas kartas, kai pajutai, kad kažkas negerai? Sakai, beveik 3 metai, bet pirma, ta tokia akimirka, kai tu taip suabejoji, galvoji, gal čia nėra taip, kaip turėtų būti santykiuose. Į detalės nenoriu dabar veltis grinai, bet, tiesiog supratau, kad aš tiesiog noriu baliavoti tuo metu ir kad žmogus labai pyksta. Tai jau šaltas protas manyje sakė, kad tai vis, tu negali būti santykiuose dabar, žinai. Dabar pavadintų tokius santykius toksiškais santykiais. Ir mes turime mūsų vienos iš klausytojų klausimą, kuri gauna dovanų Well Woman maisto papildą. Ir beje, jeigu jūs norite gauti dovanų maisto papildus, eikite į mano profilį, nuorodą rasite pačią ir užduokite klausimą kitam pašnekovui. Ką tau reiškia toksiški santykiai? Ir kokias pamokas iš to išsinešiai ir ką patartum kitiems po praeitų santykių? Tuo metu, kai tiesiog, kaip pasakyti, ar tu esi toksiškas santykiuose, reikia tiesiog pažiūrėti į tai, kaip jūs bendraujat, pavyzdžiui, konfliktų metu. Kokių, pavyzdžiui, žodžių nebijo tau pasakyti konfliktų metu ir jeigu jie kartojasi sistemiškai. Kaip tave vadina, kur tave siunčia, žinai. Kai jau įžeidimai. Jo, ir tada pagalvokite tiesiog, iki kokio taško jūsų konfliktai nueina. Žinai, ir atsakysi savo pilnai, ar tai toksiška ar ne. Okay. O kokias pamokas įsinešiau, tai aš manau, kad ne tiek, kiek kažko pasimokiau, aš tiesiog užaugau. Tiesiog nebegyvenu taip, kaip gyvenau tada. Net nesinori tau dabar niekur eiti, tūsint, linksmintis, gert naktimis iki paryčių?
per paskutinius kokius 8 mėnesius su Indre buvom išėję 3 kartus į vakarėlį. Ir tai mes pabūnam, mes kokią valandą, 2 pabūnam ir varom namo. Oi, kartais atrodo, kad automobilis turėtų suteikti laisvę, o realiai tampa dar vienu gyvenimo projektu. Servisas, padangos, draudimai, netikėti gedimai ir tikiu, kad daugelis to projekto nuoširdžiai nenori. Čia būtų puiku kitoks sprendimas. Avis siūlo ne tik trumpalaikę, bet ir ilgalaikę bei automobilių veiklos nuomą su paslaugomis. Žodžiu, kitaip tariant, automobilio nuoma nuo 1 dienos iki net 5 metų. Pagal kiekvieno poreikį. Viskas labai paprasta. Tu vairuoji, o jie pasirūpina tuo, kas erzina. Techninė priežiūra, sezoninių padangų sandėliavimas ir keitimas, kasko, 24/7 pagalba kelyje ir dar daugiau. Ir kas man čia labiausiai patinka, yra viena aiški suma per mėnesį. Be netikėtų, dar čia bus papildoma sąskaitėlė. Tad, jei nori taupyti laiką arba tavo įmonei reikia autoparko be galvos skausmo, pažiūrėk myavis.lt, išsirink, kas tau tinka ir gyvenk be rūpesčių. Tu esi užsiminęs apie vieną įvykį pas Mantą per metinės. Ar tu nori apie jį pakalbėti? Nenoriu detalių. Aš galiu paskui galėsiu pasakyti po visko, žinai, bet jo. Čia yra realiai teisinis procesas, yra liudytojai, yra davę man jau parodymus savo, žinai. Tai... Čia iš to įvykio yra jau dalykai, kurie realiai vyksta, kur... Jo, ieškinys yra paduotas teismui dabar. Ja. Ok, supratau. Gerai, tai pakalbėkime apie skandalą, nes aš tai iš tikrųjų bandžiau suprasti, atsekti, perklausiu aš tų laidų, vieni vienai pasakoja, kiti kitaip pasakoja. Žodžiu, aš kaip supratau, OG version paskelbė, tu sužinojai. Taip. Ir nuo to viskas, kaip sakant, prasidėjo. Taip. Papasakok tą akimirką, kai tu sužinai iš viso, kad tai prasidėjo, kad OG pas save stories kažką tai įsikėlė. Tai aš tiesiog įkėliau, aš jau net nepuoliau, aš įkėliau draugus savo ant scenos ir jis įkėlė, apkaltino mane smurtu tada. Ir aš jį išjuokiau, aš parašiau tada savo buvusį, gal tu nori paneigti, jinai sako, nepaneigsiu. Sakau, gerai, tai nepaneik tada, bet sakau, aš tas niekada gyvenime nemušiu, aš tą žinau, sako, ne. Ir tada jinai apkaltino mane viešai, ir tada prasidėjo visas tas podcastai pasigavo, taip toliau. Nu, čia yra visa istorija, žmonės, manau, kurie žiūri dėl šitos vietos tą žino, bet aš galiu pasakyti, tiek, pas mus santykios visko buvo, aš jau kaip ir sakiau, dariau nesąmonės, bet fizinio smurto iš mano pusės niekada nebuvo. Niekada nebuvo. Mane apkaltino su kaimynų video, kuriame girdisi kaip šaukia, bet ir uždarytos duris. Faktas yra tas, kad atvažiavo policija po to, yra policijos išrašas. Mes jį įdėsim čia, kad matytų žmonės, nes tu jį persiuntai, esi ir oficialus ir, man atrodo, pasklydęs po internetą. Jis yra oficialus, policija pateikė. Tas video, jis atrodo labai blogai. Man asmeniškai, man plyšta širdis, kai aš jį girdžiu. Bet aš žinau, kaip iš tikrųjų buvo. Aš žinau, kad aš niekada nemušiau tiesiog žmogaus. Aš žinau. Ir kai išėjo policijos išrašas, tai patvirtina, kad video ne tik, kad neįrodo, kad buvo smurtas, video parodo, kaip buvo lengva visuomenės, žinai, nuomonę pakreipti, nes jie negirdi, bet jie nemato, bet jie girdi. Žinai? Tai jie, aišku, įsivaizduos ten tragiškiausius, baisiausius dalykus. O aišku, kad tai bus. Gali papasakot, kaip tada policija atvažiavo, kaip tą visą vakarą, kaip ten vyko viskas? Čia buvo kokios 9 ryto. Ryte čia buvo? Jo, aš grįžau iš vakarėlio. Jie policija, aš atsimenu, mes tiesiog stovėjom abudu, mes sakėm, kad buvo žodinis konfliktas, jokių smurto požymių nėra. Kas yra vien tas, kad atvažiavo policija, kaip vyksta tokie atvažiavimai? Tai jie pas mus į butą, mes abu stovim. Tai jeigu jiem yra bent kažkoks menkiausias įtarimas, kad čia kažkas buvo, tai jiegi net neklaustų klausimų. Nu, pas mus buvo Rasa teisininkė ir jinai, man atrodo, pasako, kad ir aš tada buvau nustebęs, galėjo žmonės atsisukti laidą, pasižiūrėti su Rasa. Tai, kad jeigu policija įtarė, kad kažkas tai buvo, smurtas, jie net neklausė, o vyras supakuoja ir išsiveža. Ir po to jau tik tai ten prasideda teisiniai procesai ir panašiai. Tai gerai, jie nepamatė, policininkai nepamatė, kad kažkas tai buvo. Kaip toliau viskas vystėsi? Nu, jie tiesiog
Nu viskas, mes ten pasirašėm, žinai, kad neturim jokių pretenzijų vienas kitam ir jie tiesiog išvažiavo. Tai čia ir istorija baigėsi. Ok. Ir kiek metų čia praėjo po šito fakto? Čia prieš 4 metus buvo šitas. Ir kiek laiko jūs dar išbuvot kartu po šito įvykio? 8 mėnesius. 8 mėnesiai, išsiskyrėt, dabar praėjo beveik 4 metai ir viskas išlenda į išorę. Jo. Ok. Gerai, tu tvirtini, kad taip nebuvo. Kita pusė, aš bandžiau ieškoti jos ten kažkokių tai screenshotų, tai kažkur radau, kad jinai kažkiek dalinosi, bet jinai sakė daugiau ten labai detalės nelys ir taip toliau. Kaip tu galvoji iš viso, kam tada šito konflikto reikia po tiek metų? Kas čia yra? Aš galiu tik spekuliuoti kitos pusės priežastim, bet aš manau, kad vis tiek yra, aš blogai elgiausi, santykiuose šiaip, kitur. Taip, aš už tai atsiprašiau jos daug kartų, bet, aš tiesiog, manau, kad yra nuoskaudas tiesiog ir kerštas, po 4 metų. Mhm. O kai šitas viskas įvyko, va dabar, kam tu pirmam paskambinai? Prisimeni? Kam buvo pirmas skambutis, kai tu sužinojai šitas žinutės iš OG Version, kad tave kaltina smurtu, taip toliau? Kokiam pirmam draugui ar kažkam paskambinai? Kai visa banga prasidėjo, tai skambinau Laurinai, su Safai paskambinau. Nuvažiavau iki jo, mes pasinėjom, pašnekėjom truputį. O buvo, kad tau kažkas paskambintų? Paklaustų, kaip jautiesi? Nelabai. Ne, kad kažkas paskambintų, ne, gavau žinučių tik palaikančių, žinai. Ne. O kodėl šiaip iš vis nusprendėjai šiandien apie tai kalbėti, nes žmonės, taip kažkaip tai suabejoja, žinai, aš į komentarus užėjau, tai, tokių, žinai, buvo visokių dviprasmių, kam čia iš viso rutuliuoti šitą dabar konfliktą. Be abejo, tai matai, manęs, kas yra, aš iškart parašiau, kai išėjo kaltinimai, žinai, visi komikai, žinai, ne visi komikai, ten podcastą, kas daro, jie visi, žinai, labai supuolė mane, realiai, žinai, ten, realiai spardė, žinai, gulinti. Ir mano to paaiškinimo, kurį aš parašiau, jį išjuokė realiai, žinai, nes čia yra tas video, tai čia aišku, kad buvo, bet aš sakau, kad, nebuvo. Tiesiog žmonės nesupranta, kaip, kad čia vienas naratyvas buvo varomas visą laiką ir kad, žinai, ten komikai pažįsta, kiek laiko tą žmogų, nepažįsta, jie nėra matę visokiose konfliktinėse situacijose, jie nėra matę žmogaus, žinai, nepažįsta, o aš pažįstu. Ir, žinai, mane kaltina ir kitų atvejų, kas man keiščiausia, kad mane kaltina atveju, kur yra liudytojai, yra duoti parodymai. Mane kaltina ten fizinių smurtų. Liudytojų parodymai teigia priešingai, nei aš esu kaltinamas. Aš turiu tos liudytojų parodymus. Tai yra tiesiog, tai yra ciniška, kad, O tai tada, kai kalba, aš čia buvau nesenai įsijungęs vėl tie patys podcastą ir kažkaip užtaikiau tiesiog realiai. Ir ten buvo šiek tiek pradžiai, jie sakė, neminės tavo viso šito konflikto, o dabar užsiminė ir Katleris, man atrodo, pasakė, kad, yra aiškus įrodymai ir taip toliau. Tai čia apie įrodymai, tai ir kalba apie šitą garsų įrašą visi. Taip. Čia vienintelis tas įrodymas, taip. Ne? Taip. Ok, supratau. Tai, bet kaip suprantat, garsų įrašas ir tas policijos įrašas, tai yra ta pati diena. Taip, čia iš karto po to skambučio atvažiavo policija, taip. Bet komikai šiek tiek supyko ant tavęs dėl paviešintų privačių žinučių iš grupės. Jo, aš suprantu tai, bet... Kodėl tu... Aš nelabai manau, aš suprantu, kad jie pyksta, aš suprantu, kad čia blogai padariau, bet, žinai, pabandykit truputį mano batose pabūti, kai... Žinai, man pradėjo rašinėti, žinai, labai daug žmonių, baisiausius dalykus. Nes jie galvoja, kad ten, velnė žino, kas vyko. Žinai, už tų durų. Aš žinau tiesą. Žinai, tai aš ką turėjau tiesiog išjungti telefoną, išvažiuoti iš Lietuvos. Žinai, aš manau, kad turi tą suprasti. Jo, blogai, kad pašėrino žinutės, bet ten, žinai, ten pagrindė yra mano žinutės. Žinai, aš savo žinutės pašėrinau privačiam pokalbėje, taip, privačiam. Bet, atrodo, mano yra pasiaiškinimas, kuris tuo metu niekam nerūpėjo ir niekas jo netikė. Žinai, aš labai supratau. Mano žodis dabar nieko nereiškia. Aš parašiau tą žmonėm, niekas manęs nei klauso, nei nori girdėti. Niekam nerūpi.
išleidau policijos įrašą, žinai, nu, irgi niekas podcast'ą nepaminėjo, aišku, čia nėra ką daug apie jį kalbėti, nei tai yra populiarusis naratyvas, kad aš esu smurtautojas, žinai, dabar daromas visuomenį. Tai tą suprantu, bet supratau tada, kad reikia iš trečiųjų asmenų, žinai, biurokratiniu būdu iš policijos gauti, kas užtrunka vėl laiko, mes ir savaitės, kol tas raštas atėjo, žinai, aš žinau, kad buvo liudytojai, yra liudininkai, matė situacijas iš arti žmonės. Man reikia jų sulaukti, kol jie duos parodymus. Aš tų parodymų viešinti, žinai, dabar irgi, žinai, negaliu, žinai. Kaip tu pats žiūri į smurtą? Tu supranti šiaip visuomenės reakciją? Aš supratau, ant kiek yra ir rimta, aš tą reakciją, tai sakau teisinga, net ir tie komikai, kurie, jie taip ir reikėjo. Taip ir reikėjo, nes tu matai, dabar iš to, ką turi, aišku, kad kyla pyktis, tu nori sunaikinti tą žmogų, bet tiesiog, žinai, man gal tiesiog skaudu, kad visiškai nereagavo į tai, ką aš parašiau. Aš supratau, ant kiek, žinai, aš vis laik žinau, kad kažkur yra, kur smurtauja prieš moteris vyrai ir aš, žinai, kai mane apkaltino, taip kaip man parašė, kad pastoviam fiziniam smurtį gyvena žmogus, man tai parašė. Tai apkaltino. Aš gavau daug iš moterų, kurios aš tikrai jaučiu tą tokį liūdesį ir pyktį, kurios iš tikrųjų gyveno tame, kurios iš tikrųjų tą patyrė. Žinai, aš supratau, ant kiek tai yra iš tikrųjų reali problema. Mes turime mūsų partnerio Apollo Kino klausimą, kuris užduoda klausimus remdamasis filmais. Yra filmas Tamsios sielvarto plunksnos. Filmas su Benedict Cumberbatch. Apie vyrą, kuris bando išgyventi žmonos mirtį ir susiduria su savo vidiniu sielvartu, įgijusi varno pavidalą. Sielvarturi, kuris kalba jo skausmo, pykčio ir nevilties balsu. Ar tu šiuo metu galėtum apibūdinti, kaip jautiesi, kai atsibundi ryte ir kai užmiegi vakare? Visą laiką tiesiog toks bangom, pareina toks stresas, toks blogas jausmas labai. Tiesiog. Mes bandom kažką su Indre veikti, mes sėdėjom namie 3 savaitės. Šiaip kas man padėjo stokuoti, Indrė ir cigaretės. Padėjo 2 dalykai. Bet šiaip tai, tiesiog pradėjom eiti iš namų, mes negalim sėdėti namie, žinai, visą laiką. Nuvažiavom ten kažkokį parką, kur laipė ten medžio, žinai, tai tu tada sprendži tą problemą, čia, kur tą karabiną ant tolynų uždėti ir tuo metu tada pavyksta negalvoti apie tai. O dabar kaip kalbi, kaip jautiesi? Lengviau. Man yra skaudu kalbėti, man yra labai skaudu kalbėti apie praėjusius santykius, bet aš privalau. Aš privalau, nes esu neteisingai apkaltintas tiesiog. Tai tau svarbu tai spręsti teisiniu keliu būtent dėl to? Taip. Aš negaliu palikti to apkalbų lygyje dabar, žinai. Jeigu dabar mes apsidrapstytume, bet tai purvu ir taip palikti, tai tiesiog, tai būtų man mirtis, ne dėl pinigų, ne dėl žalos, kurią patyriau milžiniškos, o dėl reputacijos. Aš turiu toliau šitoj mažoj šaly gyventi, aš išeinu į gatvę, aš matau, kaip žmonės žiūri, aš matau tos žvilgsnius. Anksčiau, žinai, žmonės būdavo kažkiek populiarų, man to turiu, žinai, 2 kartus atsisuka. Dabar aš einu, į mane 4 kartus atsisuka. Žinai, toks praeinu. Aš matau tos žvilgsnius, tai aš turiu gintis. O kas sutrukdė jums susitaikyti taikiai? Bandėt iš vis kalbėtis, kai jau pradėjo šitas kilt konfliktas, tu bandėjai su ją skambintis, kažkaip kalbėtis? Taip, bandžiau, nekėlė ragelio. Kas yra ir dabar aš jau bandžiau taikiai išspręsti ir iš tuos teisinius dalykus, bet jau kaip ir buvo kažkokios darybos, bet atsisakė irgi. Tai tiesiog kreipiausi į teismą, jau yra paduotas. O nebijai, kad laimėjus teismą vis tiek žmonių nuomonė bus jau pakitus? Aš bijau ir to, ir aš bijau, kad kuomet išaiškės, kaip iš tikrųjų buvo, jau niekam neberūpės. Jau visi galvos apie kažką kitką. Ir man ta pergalė, žinai, ta reputacija, žinai, jau vis tiek jau visam atrodo yra dabar sugadinta, žinai, net ir kaip dabar, kad ir kas dabar atsitiktų. Tai man liūdniausia tai, kad niekam nebus įdomu jau tada. Ir aš kiek suprantu, ir partneriai reklamos dabar pristabdė darbą, taip, ne? Taip. O kaip su pardavimais pačių visų tų pasirodymų tavo? Ir šiaip nukrito ir žmonės prašo grąžinti, bet ir šiaip aš kažkaip, aš norėjau čia ateiti
Nes, kai išeis šitas interviu, aš galiu vėl, bent jau įkelti, žinai, kad pasirodysiu, nes, man nekilo, tiesiog aš nenorėjau, aš jaučiau tą visą, pyktį, aš gavau belie kiek skambučių, kiek Indra gavo, tai toks, tiesiog gyventi toliau gyvenimą buvo sunku, bet, po šito interviu, aš turiu toliau, aš turiu eiti iš namų, aš tiesiog namie, žinai, sėdėjau visą laiką. Aš suprantu, kad tave užsipuolė, bet ar teisinga, jog Indrei rašytų ir kažką tai grasintų? Tai čia, manau, kiekvienas žmogus gali savo atsakyti. Žinai, kai žmonės yra apimti neapykantos ir pykčio, tai jie visko. Kokias žinutės gavo Indrė? Indrė nuo manęs slėpė, kad aš nematyčiau. Bet, ten labai blogai irgi buvo. Labai blogai. Ar šitas įvykis nebus taip, kad šiek tiek pakeis jūsų santykių dinamiką tuo atžvilgiu, kad labiau privačiau gyvensit negu viešai galbūt? Mes ir negyvenom labai atvirai, mes kažkiek įsikeldom kartais nuotrauką kartu ir taip toliau. Gal tiesiog pakeitė tą, kad biški nebelabai yra, dabar nebelabai yra, ar mano, ar jos, žinai, viskas, mes dabar esam jau vienas dalykas. Žinai, kai žmonės susitokė, tai aš jau jaučiuosi dar vienas lygis už vestuvių, nes esam tik susižadėję. Ant tiek dabar suartėję esam. Gerai, jeigu dabar tu turėtum progą, vietoj mane sėdi tavo buvusi draugė, su kuria ir vyksta visas šitas konfliktas. Čia toks psichoterapeuto. Ką tu jai nuoširdžiai pasakytum? Ką tu norėtum jai pasakyti nuoširdžiai dabar? Kas galėtų iš tikrųjų, gal tu nori kažką tai, ko dar nesakėjai, nerašėjai, gal tu jai skambinai, nepakėlė ragelio, bet tu norėjai pasakyti tai. Dabar turi progą jai pasakyti. Jo. Aš net nebėjau, kad jinai žiūrės laidą ir jinai išklausys iki šito momento ir jinai turės galimybę išgirsti. Aš suprantu, kodėl tu pyksti. Aš tavęs esu atsiprašęs daug kartų ir galiu dar kartą atsiprašyti, bet aš manau, kad tu nesupranti, kuo tu mane kaltini. Ir tiesiog, pripažink, atsimink savo elgesį tiesiog ir viskas. Ačiū. Ačiū tau, Viktorai. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuką prenumeruoti ir parašyti savo komentaro, ką manote apie šią istoriją. Ir susimatysime su jumis jau kitą savaitę. Iki.